Nekartą esat klausę manęs patarimo tiek verslo prasme, tiek jūsų gyvenimo apsisprendimo ir aš maksimaliai stengiausi visiems greitai ir kokybiškai atsakyti. Tačiau jūsų daugėja ir aš nusprendžiau pabandyti naują formatą. Tai yra surengti mum Zoom susitikimą. Tai jau balandžio 6 dieną, 18 valandą, kviečiu jūs prisijungti prie mūsų Zoom'o, kad mes galėtumėm bendrai išsikelti klausimus ir padėti vieni kitiems versle ar gyvenime priimti mums svarbius sprendimus. Taigi, čia kažkur tai komentaruose bus anketa, į kurią labai prašau užpildyti atsakingai klausimus, kad mes galėtumėm geriau pasiruošti šitam susitikimui. Ir ką, pasimatysim balandžio 6 dieną, 18 valandą, online'o.